Pasakykite, ką nors į kamerą. Kaip jums šis vėliavos pakėlimas? Geras. Ką galite pasakyti? Net be žodžių žmogus. Jūs iš viso linksite. Ką jūs pasakysite? Labai neįdomu. Labai gražu, tiesiog tobula vėliava. Geras, nes net negalėjai įsivaizduoti, kad ir kokią lakio vaizduotę turėtų. Nebent tavo vaizduotę virš šie lakios vaizduotę savo. Gerai, ačiū viskas. O dieve, ir tokio nebespėjau. Kas lipo? Duok, Bernadė, tik pašnekė prieš kameras. Viskas visą istoriją. Viskas mano pasako baigta. Nusibodote. Na, aš be žodžių po. Aš irgi nieko nebenoriu sakyti. Nieko nebenoriu. Ką Rolandas nori pasakyti apie vėliavos pakėlimą? Kyla vėliava. Sunkiai, bet manau, kad pakils. Nu, gal kaip nors. Viltis nebuvo. Nenori? Tu ką nors norėsi pasakyti apie vėliavą? Ne. Įsiu du galimus variantus. Ir pasakysiu, kad jeigu renkatės vieną variantą, pakelia dešinę ranką. Jeigu renkatės antrą variantą, pakeliam kairę ranką. Ar galim pradėti? Jeigu turėtumėte galimybę... Jūsų problemos. Pradedam. Čia, gerą žaidimą labai. Ačiū tik. Klausykit, ar jūs žiūrit? Ką tu? Jau. O kas čia per apranga, mergaitė? Mano laikais tokias kaip tos laužą degindavo, ar aš jį nesmerkiu, aš jo suprantu ir palaikau, kas čia per sijonas? Ar negėda tau prieš žmonės? Ką kaimynai pasakys? Ne, vaikėlis, ką tu darai? Ką tu darai, man pasakys? Mano laikais? Tikrai, nedaug čia mūsų lygo. Oi, jis ir galvos, kad mes susidrebanosi. Tai nieko baisaus, tik čia baisaus. Paimk už rankų. Čia dėl to? Jo, jo. Gali
turėsit būti pirmas. Gerai, Lukas pirmas. Ar būna žmonės per savo tą gražų gyvenimą suvalgo su daugiau? O, ne, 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 ne. Kai jo nesaugo, kai neišmintingai elgiasi, kai kartais tik tai vadovaujasi nepamatuotam emocijom, tai gali atsisėsti, palaukti. O nu, kai turi atsisėsti, dar kadėk tavo zoną atgal. Ir... Gal atvežti tos vazonus? Ne, ne, ne. Nes lūpą tai atvežti vazoną, duosim jam gerą įrankį. O, ką tu atvežti? Pažiūrėk, ką galėtum padaryti su savo vazonu. Ir ne to patiko. Kaip gaila. Tau turbūt visai negaila tavo zono. Patie gal ant to takelio vis tiek, kad bus lengviau surinkti tavo sukės. Aš įsikonu, kad tam nėra lengva čia tą kortuką pakelti prieš tavo vazoną. Levi te belle la sacco italiano. Aš jau pasiruošusi, kai Elvydė bus pasiruošusi. Viens, du, trys. Joyful, joyful, Lord, we adore thee. God of glory, Lord of love. As a fall of flowers before thee. Elvydė as a sun above. Melted clouds in sin of sadness. Ride the dark of doubt away. Right away, give a morning more of gladness. Fill us with your light of day, the light of day. Come and join the chorus, the mighty, mighty chorus, which the morning stars beheld. The Father of love is reigning over us. We want you so much help. Nieko nesimato, bet nesvarbu. Vėl priminė.
Na, sakydum. Aukštyn, durniau. Ai. Sako, čia taip turi būti. Tai kaip visose balionuose. Nufilmuosim, kaip visai gražiai nusileis. Ir paplosim, kai nusileis. Ne taip, kaip jūs padavoliu. Skilėjau. Aš uždegė, ne? Smailiu. Bet šitas pakils. Bet kaip suprast? Žiūrėk. O. Davai. Davai. Man dėlė buvo skilė, kaip jis saugų paskrydo. Glik. Bum. Ne. Nesileidžia. Nenušku, dar skaitės į padaliuką, ten aš palikau daugiau iš tą. Geriau. Ranigytėm susikyda, tariam ačiū, ačiū, pilukai jau pilni visai, šipsėmė. Pirmin, pirmin, visu greičiu. Čia stakto kelias, audiklis atmalai, lenkiam į vėlą, atveju šmangioj, langas, hei, tekima, hei. Koks puslapio numeris, kuriame prasideda salmynas? Stop. Atsakymas. 1143. Gerai, teisingai. Gerai, 22 klausimas. 22. Laikui, tai vadinasi, kiek pirmi atsakote, sakote stop. Kiek skyrių turi išmintės? O, kaip mielai daro kojytę. Va čia, augstai. Mažulė. Kukuliukas. Upė, tik neiktam. Nebe daug, dar 2 centimetrai. Rakščių tik neprivarykė, jau. Davai! Labai iš jau. Pulkupė! Ui, vienoj čia taip. Ne mūsų. Jei